Fanfarą jau paleidai? Brangus žiūrovai, tarp kalėdų ir naujų metų būna daug visokių, nu, šitų naujametinių psichoradų. Šiandieną viešbutyje Merūna čia susirinko tie, kur, nu, ten, suprantat, šoka, pažiūrėkit, net kalėdų senį tikrą atsivežė. Jola Pauliukaitis, būkit pasiruošę šį vakarą, čia kažkas tikrai atsitiks. Ha, pažinau, mes kutę mūsų gražuolį Runėlę, į dovanėlių gal ir gausite, o iš tikrųjų eilė raštuką seneliui, a? Visas miškas gavo šoką, šiandien net Vytenis šoka. Snaigė supasi ant ūsų, gal išmoko jis iš mūsų. Linksma čia gyventi bus, šokis užkreitė visus. Klausyk, žurnalistą, tvarykit čia, intrigas tik darai. Užkrėtė šokelis, užkrėtė, o jūsų svajonės, kokios vaikučiai būtų? O mes svajojam visą gyvenimą būti jauni, tam, kad galėtume visą gyvenimą šokti. Ir aš šoksiu dar daugiau ilgai. Kaip tai daugiau ar ilgai šoksiu? Ilgai senelį iki kitų kalėdų. Fain, snieguolė. Mūsų projekto trečioji pora. Irūna.